rinktis po rungtynių? Manau, geras intensyvumas rungtynių buvo tokiu, kokiu norim namuose žaisti. Ypač pirmus tris ketvirčius, kas liečia gynybą. Tikrai buvo ta ir presija gera, ir komunikacija geresnė. Faktas, kad tikrai džiaugiamės, kad jaunimas žaidžia ir žaidžia, gauna tų minučių daug žaisti. Faktas yra, kad mes esam reiklūs, gal kartais per reiklūs, nes turim suprasti, kad Marekas yra, jam yra 18 metų jaunuoliui. Tai mes norim iš jo maksimaliai kiekvienose rungtynėse ir jo renkama, kaip sakau, ta patirtis jam yra neįkainojama ir jisai turi tos šansus išnaudoti, jisai tikrai deda maksimaliai pastangų, bet jaunimui daugiausiai gal pastabų galima turėti paskutiniam ketvirtį dėl gynybos. Taip, jie tikrai labai buvo susikaupę puolime, tikrai labai gerai žaidė, labai, labai noro buvo daug, bet kas liečia gynybą, tas noras virto į klaidas, tai čia tik tai vienas dalykas. Šiaip tai šaunuoliai tikrai už tą energiją išėję, tikrai nuo suolo davė. Darė skirtumą. O 17 jūsų tritaškių, tai jūsų nuopelnas ar varžovų gynybos prastos nuopelnas, kaip jūs vertinate? Ne, nu, buvo situacijos, kurie kaip sistemoje rotavo, gavosi taip, kad Eimatose buvo situacijose, Eima pametė keliose situacijose, vėl gal kažkur tai norėjo rizikuoti, ties kai kuriais žaidėjais jie įmetė. Kitas dalykas, pataikėm ir keletą nelengvų metimų. Tai visada yra lengviau žaisti, kai pataikai iš distancijos. Ypač taip. Šiauliai 75 taškus sumetė ir pusę Griciūnas su Guščiu dviese. Tai yra priekaištų turbūt savo priekinį liniją dėl gynybos? Ne priekinį. Daug buvo tų situacijų, kur norėjom. Jie turi daug tų metikų, daug lošę perimetrę. Ir buvo tų daug situacijų, kur keitėmės. Ten buvo tikrai ir mūsų maži, ir mūsų pagalbos kartais vėlavo, kartais nesugebėjom baudą padaryti, kada reikia. Tai čia tos situacijos daugiau prie išsikeitimų buvo aktualesnės, kurie pelnė taškus. Šiandien 9 baudos iš 17, tik 53%. Kuo galima tai paaiškinti, kodėl toks prastas pataikymas? Na, baudos tai yra psichologija, tai yra niekas kitas. Yra to. Tai darbas treniruotėse, tai prametai baudas, atėjęs treniruotėse meti, tu kelias dešimt ar šimtų tų baudų ir viskas, tai yra automatika ir psichologija, čia nieko daugiau. Tai tik tiek. Kiek prisidėjo tas geras vadovavimas komandai, nes Holovai šiandien 13 taškų, 14 rezultatyvių perdavimų, 4 perimti kamuoliai? Tu tikrai sužaidė labai, labai gerai, kas liečia puolime tas išnaudojant tas situacijas, kurias kalbėjom, kad bus, ypač atakuojant jų didelius pikenrolo situacijose. Tai jis tikrai tą puikiai išnaudojo ir tikrai surasdavo tuos ir didelius ir žaidėjus perimetrę, kurie ir pataikė savo metimus. Automatiškai prie tokio pataikymo tas ir rezultatyvių perdavimų kiekis yra didesnis. Tokios rungtynės padės atsigauti po praėjusios savaitės ir to skaudaus tokio pralaimėjimo? Jau pamirštas tas pralaimėjimas, kodėl jūs dabar čia pabrėžinėjate tą pralaimėjimą. Jisai buvo viskas, nėra, šiandien yra rungtynės. Mes suprantam labai gerai, kad Eurocup'e mes į bet kokias rungtynės išeitume, mus vis tiek mes nebusim favoritai. Ir mes turim žaisti 120%, jeigu mes norim bent kabintis, kad laimėti. Ir mes tą jau padarėm. Paskutinėse rungtynėse, nu, kaip sakau, būna sezone kartais tu tos tokios rungtynės, kur tau niekas nesigauna. Ir net ir tu neįmeti ir laisvų metimų, nesumeti ir baudų, ir tu viską padarai priešingai. Tos buvo rungtynės, tikėkimės, tokių daugiau nebus. Dabar labiausiai džiaugiamės, sakau, kas gali būti geriau klubui, kai rungtynėse rungtyniauja 4 žaidėjai, kurie yra iš sistemos. Kurie yra 4 žaidėjai, kurie žaidė Perle, žaidė, dar ir dabar žaidžia, ir atėję, praėję tą visą sistemą, rungtyniauja dabar pagrindiniai komandai. Ir kaip paskutiniam ketvirtį visi 4 aikšteliai. Tai manau ir fanam yra tai faina, yra mum treneriam, visiem, ne tik mum pagrindinės komandos, bet ir jaunimo komandos. Ir tuo reikia džiaugtis, manau, ir tą reikia vertinti, ką turime. Tai treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras. Mano komentaras labai paprastas. Krepšinis yra toks unikalus, paprastas žaidimas,
unikalus savo paprastumu, reikia pataikyti į grepšį. Kas pataiko, tada viskas ir sekasi ir labai sunku, kada tu to nepadarai, priversti gintis gerai ir taip toliau. Tai nusiteikimas lyg tai geras buvo, viskas normaliai, bet mes iš gerų padėčių nepataikėm, kelis kartus suklydom, varžovai pabėgo į priekį, kovingumo, pas mus rodos pasisužaidėjas buvo, bet tokio komandinio darbo trūko labai. Taip kad Rytas pelnytai laimėjo, su kuo ir sveikino. O 17 ryto tritaškių ir 7 bendžiaus, kuo tai galima paaiškinti? Auksarankis žmogus, labai džiaugiuosi, labai mėgdavo tokius, visą laiką mėgstu. Tuos, kurie pataiko, nes čia sakau, čia krepšinė yra pats svarbiausias darbas pataikyti krepšį. Čia gali gražiai bėgti, aukštai šokti. Nei mes ir nieko nebus. Kiek jūsų komandai pritruko to suolo, nes šiandien tik 13 taškų pelnė atsarginiai ir tai susirinko didžiąją dalį antroji pusė, kai jau buvo viskas aišku? Trūksta. Trūksta, kaip matėte, 9. Ir taip žaidėjas tik tai naudojame 9. Ir dar tas indėlis toksai jų tikrai neryškus. Kiek esat patenkinta savo priekinė linija, ypatingai Griciūnų ir Guščių, kurie tempia komandai? Aš nepatenkintas, nesvarbu, kai įsimetė daug taškų, aš nepatenkintas, kai jisai labai daug galėjo įmesti dar jų daug daugiau. Jis ten tokias situacijas, griūdamas kojas, susipinė, neįmeta iš pokrepšiais. 40 taškų turi įmesti, tada būsiu patenkintas. Jis gali, jis ilgarankis, jis ir judrus, ir labai toksai minkštas, bet minkštas per visur. Tai va, tai įmetė jie tų taškų, bet aš nepatenkintas tokiu protingo žaidimo pasigendu, protingo, truputį kovingesnio, ypač iš Griciūno. Minėjot apie tos tik 9 savo krepšininkus, ar yra galimybė stiprintis, ieško dar kažko? Be abejo. Ieškot, galbūt jau vyksta darybos kažkokios? Ne, negazinkit varžovo, nieko nesakykit. Niekada negali sustoti, aš taip sakau, visada nesustok pats savo kaip trenerio darbe, niekada nesustok ieškoti, niekada nesustok, galbūt pasitaikys proga ar ten kažką galėtume papildyti. Niekada nesustok ieškoti.